Ištarkite kelionėms taip. Laida rengiama bendradarbiaujant su turizmo agentūrų tinklu Vest Express. Sveiki, gyvi žinių radio klausytojai, jūsų dėmesiu ištarkite kelionėms taip ir šiandien mes kalbėsime apie kruizus. Laida rengiama su kelionių agentūrų tinklu Vest Express, o mūsų studijoje šį kartą etiketo ekspertas Giedrius Drukteinis, sveiki. Labai diena. Ir kelionių agentūrų tinklo Vest Express rinkodaros vadovė Julija Čižienė, sveiki. Sveiki. Kruizai sparčiai populiarėjanti kelionių rūšis, nors daugeliui tai vis dar kažkam nežinome, kitiem atvirkščiai ir nekeliavę turi taip pat apie tai iš ankstinę nuomonę. Šiandien apie keliones jūrą ir pakalbėsime. Giedriau, sakykit, kiek jums yra pažįstamas toks keliavimo būdas? Esu keliavęs ir labai patiko. Dalyvavau kruize po Viduržemio jūrą, aplankydamas daug šalių. Ir kokie įspūdžiai? Taip, aš klausiu taip, kad būtų kažkas tokio, ne taip, kad mes ten nuplaukėm, ten grįžom. Įspūdžiai yra patys maloniausiai dėl kelių priežasčių. Viena, tavim yra pasirūpinta, na tarkim, tavim ir tavo šeima. Kiekvieną dieną tu matai vis kažką tai kitą. Absoliučiai kiekvienai šaly tu turi pakankamai laiko susipažinti su ta šalimi. Na ir ten, tarkim, ten aplankyti bent jau pagreitintų tempų, tačiau vis tiek aplankyti kažkokias tai svarbiausias tos šalies vietas. Nes būtent kruizai taip ir yra planuojami, kad tai būtų ne vien, tarkim, smagus pasiplaukėjimas, žvelgiant į delfinus arba, tarkim, saulę besileidžiančią, bet lygiai taip pat, na, tarkim, bent jau ir susipažinti su valstybėm, kurios yra sausumoje. Turit kažką prieš delfinus? Ne, neturiu prieš delfinus, bet žinot, kartais, na, 8 dienas žiūrėti į delfinus gali ir atsibosti. Jo, bet tai kruizai yra kaip ir suplanuoti irgi taip, kad plaukiama yra dažniausiai naktimis, na, o diena yra skirta pažintiniam kelioniam krante. A dėl to turbūt ir neatsibosta, ar ne? Neatsibosta, kadangi vėlgi pasikartosiu, iš tikrųjų vaizdai keičiasi nuolat. Žmonių daug, žmonės keičiasi nuolat, pramogos pačiam laive keičiasi nuolat, taigi ir kaip sakoma, tiems, kas nori ramybės ir poilsio, yra sudarytas visos sąlygos. Ir lygiai taip pat yra sudarytas visos sąlygos tiems, kurie nori aktyvaus poilsio, arba tarkime dalyvauti, arba išsilieti, arba vėlgi pažinti kitų šalių žmonės, jų kultūrą, papročius, tradicijas ir užmėgsti naudingų pažinčių. Julija, sakykit, kas apskritai yra kruizai, žiūrint iš jūsų pusės, iš kelionių tinklo Vest Express pusės? Čia Giedrius kaip patyręs kelionių vadovas, kaip kelionių agentas jau kaip ir papasako trumpai, kas tai yra per paslauga. Pridursiu, kad tai yra iš tikrųjų labai smagus būdas praleisti atostogas, nes tu plauki, tai yra poilsinė, pramoginė kelionė jūra, laivų, kruizinių, didelių laivų ir su galimybe pamatyti daug šalių. Ir aišku, nereikėtų painėti su kelionėmis keltais, nes daugelių žmonių, kai klausia, ar jau plaukėt kruizų, mini būtent kelionę su keltais. Tai yra skirtingi dalykai, jos aišku vienia jūra, bet ir maršrutai yra visai skirtingi dalykai, nes keltais plaukime dažniausiai iš taško A į tašką B, tuo tarpu, kai kruizai sudaryti taip, kad tu plauki ne taip, kad ratu, bet kad pamatytum daug įvairių miestų ir arba šalių. Ir aišku, laivas neprilygsta, tai yra visiškai kitas dalykas. Mes labai dažnai sakome, kad kai tu vyksti į kruizinę kelionę, tu atostogausi plaukiančiame mieste. Nes laivas iš tikrųjų yra net ne viešbutis, kaip anksčiau sakydavoma, būtent miestas su visa ten didelė infrastruktūra, su meru, savo pinigais. Su savo pinigais, su meru kapitonu, su savo naujienų tarnyba, su restoranais, baseinais, spa centrais, kelionio agentūra, ten yra viskas, ko reikia. Ir iš tikrųjų jisai dar plaukia, ne? Tu gyveni mieste, atostogauji ir kiekvieną dieną vis atsirandi kažkiame naujame taške ir tai darai be pastangų. Tau nereikia vairuoti, tau nereikia važiuoti oro uostą, ten stovėti eilėje ir skrysti, tau nereikia netgi išsipakuoti lagaminų, tu tiesiog pramogauji ir kiekvieną dieną atsirandi naujoje vietoje. Kiek tarp lietuvių tai yra populiaru ir kaip keičias tas populiarėjimas ar nepopuliarėjimas? Populiarėja labai sparčiai. Daug padarė kruizinės kompanijos šitos paslaugos populiarinimo Lietuvoj. Iš tikrųjų yra ir geresnis susisiekimas tarp Lietuvos ir uostų Europoje pagrindė, iš kurių išplaukia kruiziniai laivai.
Vyksta daug akcijų kruiziniam kelioniam ir iš tikrųjų tai populiarėja. Mes galim sakyti, kad kiekvienais metais apie 20% keliautojų daugiau išvyksta. Kaip, Giedriau, jūs suradot kruizus? Kada buvo pirmas kartas ir dėl ko jis buvo? Tiesą sakant, tai buvo mano sena svajonė. Dar net okupacijos laikais aš esu tokiam plaukęs mini kruizę po juodąją jūrą. Aišku, nepalyginsi ten 80-ųjų metų, tarkim, to serviso su tuo, kas yra taikoma dabar. Ir būdamas iš principo žingeidų žmogus, žinot, man atrodo, geram žmogui visada visos geros paslaugos lipte prilimpa, ar jis jų ieško ar neieško, bet taip jau aplinkybė susiklosto, kad tu patenki į tą laivą ir tada jau praplėtė savo kažkokį tai akiratį, pradedi galvoti jau apie kažkokias ir įmantresnės kelionės jūrą. Ką reiškia visos paslaugos, ar tarkim, nežinau, to elementaraus Wi-Fi'o gaunat ten ar ne? Wi-Fi'us ten iš principo yra brangus. Jis yra, bet jisai brangus, iš tikrųjų. Bet iš tikrųjų, aš tai pavyzdžiui, nematyčiau tame didelės tragedijos, nes kiek galima čia tą internetą naršyti. Suprantat, mane iš principo jau erzina tas mūsų tų išmaniųjų mobiliųjų technologijų prieinamumas ir tas buvimas mūsų kišenėse arba rankose, kuris tiesą sakant atima vieną patį svarbiausią dalyką, tai žmonių bendravimas su žmonėmis. Gal tas Wi-Fi'us... Bet jau būdamas, sakykime, Vilniuje, neatsisakot jūs to? Aš to neatsisakau, bet čia Vilniuje aš dirbu, kaip sakoma, bent jau gyvenu aktyvų socialinį gyvenimą, o ten yra atostogos ir šiaip, ir aš visiškai pritariu, kad Wi-Fi, na, iš principo reikia atostogose nukirpti ir taip toliau, ir tikrai atsipalaiduoti ir nežiūrėti, kas ten įvyko darbe, arba ten, tarkime, Lietuvoje, ar ten kažkas. O sakykime, jeigu kur nors kitur atostogaujat, ne kruizinėje kelionėje, irgi nereikalingas jums nei internetas, nei kas vyksta čia Lietuvoje. Suprantat, jeigu jis yra lengvai prieinamas, tada jis ir reikalingas. Tada reikalingas, bet jeigu jo nebūtų, man atrodo, turėčiau daugiau laiko ten kažką apžvelgti peizažą, kažką pažvelgti žmonėms į akis arba pasimėgauti kokiu nors valgiu. Nes dabar, bet kad ir dabar labai tipiškas vaizdas, grįžau čia iš tokių kelionių po Centrinę Aziją, na taip atrodo, sėdėjo žmonės prie kokio nors ypatingo kepsnio, kažkokių tai ten egzotiškų patiekalų ir visi įsmeigė akis į tos savo išmaniosius telefonus arba planšetės. Atrodytų, kad net tos technologijos kažkaip, net atima iš tavęs galimybę pasimėgauti netgi tokiais dalykais, kaip tarkime, egzotiški valgiai. Jūs vienas keliavot ar su šeima? Su šeima. Kruizai irgi yra dar irgi ypatingi tokia vienu aspektu, tai kad ten pramogos arba pažinimas pats kaipo normalaus gyvenimo dominantė, jis yra užtikrintas absoliučiai kiekvienai amžiaus grupiai. Nuo pačių mažiausių, tarkim, kūdikių, kuriems yra, aišku, atskiri kambariai, atskiro žaidimų aikštelės, iki pačių jau, tarkime, seniausių pensininkų, kuriems irgi yra skirtos atitinkamai infrastruktūrinės, tarkim, pramogos. Taigi, mes buvom žmona ir dukra ir būdavo momentas, kai mes trysia būdavom skirtingose vietose ir visi turėjom ką veikti. O ne tai, kad ten kažką nuvedi žmoną su vaiku ir po to pats ten kaip vyras ten triniesi kažkur, turi laukti, ar ne. Pačiam irgi yra kuom užsiimti. O tai daug laiko tai... ne, laiko tai daug, iš principo, laiko tai daug. Laiko yra visa para. Laiko tau yra visa para. Sakykit, Julija, ar nėra taip, kad pažintis su šalimis plaukiant kruizu gali būti paviršutiniška? Na taip, čia gero po truputį, ne, kaip sakoma, laivas dažniausiai viename mieste ar šalyje sustoja vienai dienai, kartais būna, kad praleidžia ir naktį, bet dažniausiai standartinis toksai maršrutas būna, kad kiekviena miestui po vieną dieną. Aišku, kad tai nėra labai gili pažintis su šalim, jinai yra gal skirta tam, kad tu sudarytum įspūdį apie šalį, jeigu tu ją įsimylėsi, tu norėsi grįžti. Jeigu neįsimylėsi, tau nepatiks, tai bent jau užsidėsi paukščiuką, va Giedrius pritars, kad tai irgi yra svarbu. Giedriu, daugiau šalių įsimylėjo tokiu būdu, ar daugiau kaip tik ne? Ne, žinokit, aš jau toks esu, žinote, jau toks kaprizingas ir pretenzingas keliautojas, kad aš praktiškai ieškau visada to, ko dar būčiau nematęs. Šiaip tiesą sakant, kažkaip jau neberandu aš pasaulyje iš viso tokių vietų. Na, tai tiesiog yra tokie momentiniai malonumai ir visa kita. Bet pavyzdžiui, tai, ką, pavyzdžiui, kalbėjo Julija, na, tarkim, sustojus tokioje Sicilijoje, kurį aš, pavyzdžiui, nebuvau buvęs, bet man visada norėjosi įkvėpti oro ir bent jau, taip pišarti pasižiūrėti, kaip tie mafijozai atrodo, ar ne? Man nerūpėjo, kas ten vyko ten prieš, sakysime, kokius 5000 metų. Taip kažkas, kaip Julija sako, įsimylė tą šalį, taip galbūt jie gali labai nuodugniai išstudijuoti. Bet jeigu tau tokios meninio poreikio nėra ir gal tu turi tokius, na, galima sakyti, tokius banalius žmogiškus poreikius, nu, atsakau, ten
pasižiūrėti žmonėms į akis, paragauti jų galbūt maisto, pajusti tą to šalies aromatą, gal ten nusipirkti ten kokį, tarkim, suvenyrą ar dar kažką, tai tam yra laiko per akis. Tai vat, kalbant apie Siciliją, kažkaip tai labai nustebau, kad ten ne vieno mafiozo nepamačiau ir supratau, kad visi filmai meluoja. Čia dar pridursiu prie tos paviršutiniškos pažinties, kad yra kruizų tokių maršrutų, kur netgi, jie dažniausiai yra gamtos kruizai, kaip Norvegijos fjordai arba Karibų jūra, kur iš laivo netgi labai labai patogu ir labai gerai pamatai tą šalį. Tu galbūt vykdamas į Karibų jūrą, galbūt net ir neleisi savo kiekvieną iš tų salų nuskristi atskirai. Ne? O kruizas tau suteikia tokią galimybę kiekvienoje iš jų truputėlį pabūti, pamatyti tos skirtumus, jeigu reikia grįžti. O kaip ten viskas yra daroma? Tu jau pats eini, kur akis veda, kur nori, ar kažkas veda kruizinius? Yra du būdai, organizuojamos iš tikrųjų ekskursijos pačių kruizinių kompanijų ir viskas labai labai puikiai organizuota, nežiūrint tai, kad laive gali būti nuo 2 iki 6 tūkstančių keleivių, ane, ir atrodo, kad visi turėtų labai grūstis ir nepatekti į autobusų ekskursijas. Iš tikrųjų, viskas labai puikiai organizuota, žmonėm paskirstyti laikai, kada būtent vat, kajutės nuo iki turi prisistatyti tokių ir tokių laikų į ekskursiją ir nu, viskas labai patogiai vyksta. Ekskursijų pasirinkimas irgi yra puikus, dažniausiai tai nėra taip, kad jeigu tu sustoji Romoj, tai tau yra tik tai Vatikanas arba tik tai ten pažintinė kelionė, apžvalginė kelionė po Romą. Tikrai yra įvairių variantų. Na, jeigu tu esi savarankiškas, jeigu tu nebijai keliauti, turi laiko, susikalbi užsienio kalbą, tu iš tikrųjų gali vykti ir atskirai, pat savarankiškai, tik tai labai svarbu pasirūpinti, kad laiku grįžtum į laivą, nes laivas nelauks tavęs, jeigu tu pavėluosi. Jeigu tai bus ekskursija užsakyta kruizinės kompanijos ir vėluos visą grupę, palauks, taip, jo. Bet jeigu tai yra tavo paties sprendimas išlypti ir susipažinti su miestu, tu turi sekti laiką. Bet aš atsiprašau, būtina taipogi užakcentuoti prie to, ką pasakė Julija, kad šiaip iš esmės kiekviename uoste yra jau laukia pasamdyti autobusai, tai be jokio gido, bet tarkime nuveža žmonės iki miesto ir pasako konkrečiai, kad tarkime 4 valandą mes čia stovėsime tam, jo, kad jūs parvežtumėm paslauga. Atgal. Jo, tai yra tipo paslauga ir jinai yra gana patogi, va tokiems kaip Julija sako, tokiems tarkime. A jūs labiau vienas mėgstat ar su ekskursija? Vienas, žinot, nes vis tiek ekskursijos priklausomas, bet čia yra, žinot, toks subjektyvus pasirinkimas. Jo, Kažkam kadangi jūs laidoje, tai jūs ir klausiu subjektyvios nuomonės. Tiesiog man asmeniškai iš tikrųjų, žinote, man iš principo patinka keliauti vienam, nes žinote, čia kaip ir sako specialiųjų pajėgų kariškiai, vienas žmogus lengviau judi. Na, bet vis tiek kruizas, tai vis tiek yra tokia vieta, kuria tikrai pravartu keliauti su šeima. Ir tarkime, vis tiek jau būdamas su šeima, vis tiek mes kaip šeima vis tiek važiuojam atskirai nuo kitų. Kaip yra su jūros lygomis ir kitais tais dalykais? Daug žmonių skundžias? Daug klausinėjo, čia faktas. Dėl ar daug skundžiasi, tai ne taip ir daug. Aišku, yra žmonių, kurie organizmai labai jautrus tokiam dalykam. Bet... Kaip Giedriaus. Ne visai taip. Nors jokai, vis pavyzdžiui, važiuojant į jūsų laidą, aš važiavau ant japoniško automobilio užpakalinės sėdinės ir nuo Kauno iki Vilniaus mane, pavyzdžiui, užsupo. Nors atrodo, veiksmas vyko autostradoje Vilnius Kaunas kažką, ar ne? O pavyzdžiui, kruizė nesikio nebuvau su negalavęs arba puitės kažkokį šleikštų. Jo, laivai yra dideli, turi stabilizatorius, iš principo neturėtų nieko atsitikti, ten gali būti koks nors. Oras, kaip ir mieste, ar ne? Kaip ir mieste, tai. Jo. Sakykit, Giedriau, ar tiesa, kad kruizuose griežtas aprangos kodas? Nesakyčiau, kad jis griežtas, tačiau egzistuoja toksai dalykas kaip pramoginiai vakarai, kurie turi, pavyzdžiui, savo tematiką, na, tarkim, balta apranga, arba ten, tarkime, nacionalinių vėliavų spalvos dominuojančios tavo aprangoje. Bet yra visiškai neprivalomas dalykas ir tiesiog, na, žmonės, jeigu jie nori dalyvauti tose masinėse šventėse, kurios iš principo yra smagios, tarkime, jos kaip paprastai prasideda restoranuose ir paplinta po visą laidą. Toksai ritualas. Galima išmokti šokių, galima išmokti kažkokios manieros, galima ten, tarkime, ten paragauti kažkokių, tai ten, tarkime, egzotiškų valgių, apie kurių egzistavimą gal net ir negali įsivaizduoti, bet pasikartosiu, tai nėra iš tikrųjų privalomas dalykas. Žinot, aišku, niuansas yra tas, jeigu laivas, pavyzdžiui, jeigu jūs išplaukėte iš kokios Italijos, tai savaime suprantama, kad, tarkime, na, paprasčiau italui atsivežti automobiliu keletą lagaminų,
kuriuose jis gali turėti ir baltos aprangos, ir kanarėlių spalvos, ir ten kokių ten šiaudinių skrybelių, ko tik tai nori, ir taip toliau. Mums lietuviams visiek jau reikia visą keliauti, tarkime, lėktuvų iki uosto, na, Ryanair'as arba Vizieras. Skirtingi bagažo. Skirtingi bagažo reikalavimai. Ir aišku, tu drabužių, tarkim, neįsidėsi. Bet šiaip iš tikrųjų, žinot, aš kaip visada sakau, jeigu esi geras žmogus, nesvarbu, kad tavo apsirengęs kažką, bet tavo laikysena gali visada kompensuoti ten kažkokį baltos spalvos arba kažkokių tai ten ypatingų spalvų trūkumą. Kiek, Julija, sakykit, kainuoja toks malonumas? O tarkim, tas pats pavyzdys po viduržemio jūrą. Jeigu pasiseks, jeigu... Daug kam sekas. Pasinaudosi akciją, galima kruizą 7 nakvinių po viduržymio jūrų nusipirkti ir už 350 eurų žmogui. Aišku, prie to reikėtų pridėti skrydį, dėja gyvenam Lietuvoj, iš kurios kruiziniai laivai neišplaukia. Nu, jau dabar atplaukia pas mus, bet tai būna sustojimas maršrute, bet ne įlaipinimas klientų. Mes turime kažkur skrysti. Bet ir kaip dabar, dažniausiai, kai turime... kaip Giedrius sakė, galima su tai tom pačiom pigiom bendrovėms? Ne, jūs reikia žiūrėti, kur yra tiesioginis skrydis, kaip patogiau nuvykti, kartais ir kruizą pasirinkti. Kaip Giedriau, jūs į tą viduržėmę jūros? Mes vykom į Milaną, išsinomavom automobilį. Reikia automobilio? Vykom iki Genujos, ne, ta prasme, galėjom ir autobusų maršrutinių vykti, arba primestinių traukinių, vis tiek tie atstumai tokie nėra dideli. Bet žinot, vis tiek kažkaip norėjosi dar ir pasižiūrėti, ten tos, tarkim, Šiaurės Italijos, visa kita. Vykom iki Genujos, nu, kaip sakoma, sistema buvo paprasta, Genujai sėdome į laivą. O kur grįžot? O grįžom irgi į tą pačią Genują ir pratėsim kelionę Žydrąją pakrantę. Na, tiesiog, kaip Julija teisingai minėjo, iš tikrųjų, tai yra labai puikiai galimybė per trumpą laiką. Aš esu matęs, kad kruizas, sakykime, iš vieno taško pajudi, o tave paleidžia kitam taškai. Būna ir tokių, tikrai būna tokių kruizų. Gali būti ir taip. Gal net ir įdomiau. Kokie kruizai yra populiariausia? Tai tarp lietuvių, aišku, yra viduržymio jūra yra pirmoji vietoje, tiek dėl to, kad susisiekimo galimybės yra pačios geriausios, palyginus su kitom jūrom, bet ir maršrutų pasirinkimas yra didelis labai. Bet tai iš tikrųjų labai populiarėja kelionių tipų kombinavimas. Tarkime, žmonės gali nuskristi į Jungtinės valstijas, pakeliauti arba savarankiškai, arba pagal pažintinį turą ir savo prasitesti atostogas iš Miami išplaukti į 3-4 dienų kruizą. Fantastika. Jo, tarp pas būna ir Azijos šalyse ir tada tavo atostogas tokius jau nu, iš tikrųjų, kūpinos įspūdžio ir nėra taip, kad tu nuskrendi labai toli ir tik tai kruizę pabūni, ne? Tu iš tikrųjų savo pasidarai tokią kelionę, kad... Kada geriausiai jas pirkti, kad gautumėm tokią kainą, kurią jūs paminėjot ne taip seniai? Reikėtų pirkti labai iš anksto šiaip iš principo, nes ar tai būtų akcija, ar tai būtų standartinės kruizo kainos yra taip, kad pirmiausiai išperka tas pigiausias kajutės arba brangiausias kajutės. Tai pigiausias kajutės perka tie žmonės, aišku, kuriems svarbiausias kriterijus pasirinkimo yra kaina, o brangiausias tiem, kuriem yra nu, labai svarbu kokybė ir kuriems svarbu būtent šitame aukšte plaukti būtent šitoj vietoj. Ir visi tarpiniai kajučių tipai, aišku, jie... Nu, ilgiau būna pardavime, bet aišku, jų kaina jau būna galbūt tokia, nu, mažiau palankiai. Tai 3-6 mėnesiai yra pats geriausias laikas. Aišku, pernai buvo tokie metai, kai buvo labai neblogų pasiūlymų, būtent paskutinės minutės pasiūlymų kruizams. Bet mums iš Lietuvos truputėlį sunkiau susiorientuoti, jeigu mes gyventumėm Italijoje ne, ir būtų kruizas už gerą kainą rytoj išplaukė, galbūt mes greičiau susiorientuotume. Mumsgi reikia planuoti dar ir skrydė, ir dėl to tie vat keli mėnesiai nu, reikalingi. Kada geriau apskritai yra plaukti? Vasarą, rudenį, pavasarį, žiemą? Čia priklauso nuo maršruto. Kada jūs Giedriau plaukėt? Rugpjūčio mėnesį. Taip, vasaros pabaiga tai buvo, taip. Geras pasirinkimas. Na, kaip sakant, neturiu su kom palyginti, nes jūs jau kaip tai būtų atrodę žiemą, bet manau, kitoje laidoje galėsiu papasakoti, kaip tai atrodo žiemą. Ne, bet žinot, visai tos klimatinės zonos, vis tiek tarkime, viduržymio jūros kruizio, jie organizuojami visus metus, ištisus metus. Ir sausio mėnesį gali plaukti, ir rugpjūčio mėnesį gali. Vasarą, aišku, pasirinkimas didesnis ir išplaukimo. O kada pigiau? Pigiau, aišku, yra ne sezono metu, taip yra.
kaip ir visada. O ten tokia raudonoji jūra, tai aišku, vasarą nieks ten net ir neorganizuoja, nes yra per karšta ir tai yra jau žiemos kruizas. Tai buvo paskutiniai atsakymai, klausimus laidoje Ištarkite kelionėms taip. Šiandien su mumis buvo etiketo ekspertas Giedrius Drukteinis ir kelionių agentūrų tinklo Vest Express rinkodaros vadovė Julija Čižienė. Laida rengiama su kelionių agentūrų Vest Express. Iki. Jūs klausotės žinių radio.